это 38. А цена? Долларов или фунтов? Доллар. Долларов это 60. О-о-о. Это хорошие кроссовки, качественные. О-о-о. Смотрите. А, это 40. Если, да, если 38. И скидка будет, ради вас. Договоримся. Договоримся, я сделаю скидку еще, по-братски. По-русски хорошо понимаете? Хорошо. Ну, сейчас, скидка будет. А эти? Цена? Это 52. Да, слушайте. Speak English, да? English. Okay, look. I give you good price. If I don't like price, don't buy something. I promise you. But you like this one or this one? We only looking. I give you big discount. Really, I promise you. We go. How much you want? How much? I don't know. Then I do photo and send to my. Not for us. Not for us. How much you want? And send car, which is for car is the best. Du troškučiai vienas. $2. She says. Ah, что я на чате наверно не снимать? Ну, герой. Bet čia didelė parduotuvė, matai kokia? Pažiūrėk. Išėjimas ar matai, kur nėra? Vadovėlė, einam iš tą parduotuvę. Kažkas panašaus. Kažkas... A, ne. Ne, matau jau. Can
Matai juodį, matai? Augustė, žiūrėk, kiek naikų. Rinkis. Šitą kūrį, fumatį, fumatį. Žiūrėk, kiek naikų. Rinkis. Jo, galima eiti, žiūrėti vygą. Ai, ten į Rusiją eina. Čia toli nereikia. Tai va, šitą ir vežtų. Ja, aš taip bijočiau. Aš jau su tavim čia prikretinu. Ką čia, pavaikščiam? Realiai, tai galim sukti. Tai... Jo, bet paskui kitą pusę praeisim dar. O, American Muscle stovi. Aš duodau praeisiu prie pat. Bet žinok, labai brangu, mes dabar esam tokioj vietoj, kur čia yra labai brangu. Tai aš maždaug supratau, kas tau patinka, aš tau kitą dieną nerytoj, bet po jūs mes vėl važiuosim. Nes dabar turi pirko vitaminų, vaistų.